vis dar pasirašinėjate dokumentus ranka? Išbandykite DocoBit elektroninio pasirašymo portalą. DocoBit – paprasčiau nei pasirašyti ranka. General Financing Bankas – vartojimo paskola didesniems tikslams. Daugiau – gfbankas.lt. . 2015 metais, lapkričio mėnesį, prasidėjo gervėčių košmaras. Kai aš perskaičiau šitą antraštę, aš supratau, čia yra ta situacija, kaip angliškai sakoma, shit hits the fan. Aš esu iš tokios institucijos, kur failas yra oficialiai naudojamas egzaminų metu. Tai ir raštu patvirtinamas dalykas, tai ten vyksta labai daug failų, bet galvoju, kad ne apie universitetą kalbėsiu. Ir beklausydamas kitų pagalvoju, kad noriu, kad jūs pasirinktumėt, nes aš turiu dvi istorijas. Viena ta, kur buvo derinta, o kita visiškai spontaniška. Viena yra iš privataus gyvenimo, kita labiau darbinė. Tai dabar apsispręskit, kurios norit. Abi? Gerai, abi. Tai pirma privati, labai trumpa. Tai man buvo kokia 16 metų. Mano teta po labai ilgo rinkimosi pagaliau pasirinko būsimą vyrą ir nusprendė tikėti. Ir buvo vestuvės ir jie mane nominavo fotografu. Tada dar nebuvo skaitmeninių kamerų. Buvo Zenit fotoaparatas su juostelėm. Aš gavau jį su pirma juostele, išfotkinau ją ir pakeičiau juostelę tam, kad fotkinti. Ir po to išfotkinau 12 juostelių, bet pasirodo, kad nuo antros aš neužfiksavau juostos ir jinai nefotkinu. Ta prasme, juostelė taip ir liko nepanaudota. Tai va čia tai jums ir feilas. Tiksliau jiem feilas, tiem, kurie tokėsi. Bet užtat santuoka iki šios dienos yra gyva. Taip. O dabar apie profesinį. Iš tikrųjų kažkas... Šita istorija yra jau sena, yra suėjęs senaties terminas. Ar ne? Tai jau nieks negalės nieko kaltinti dėl to. Jis iš tikro buvo šiek tiek vieša, turbūt kažkam prisiminsite ją, dėl to aš pasirinkau, kad nusprendžiau, kad galiu ją naudoti, nes joje figuruoja ir kiti žmonės. Ar ne? Bet kadangi buvo vieša, tai disclaimeris, kad galiu naudoti. Ne? Jis turi tokį įdomų pavadinimą. Košmaras gervėčių gatvėje. Prieš 13 metų, 2010 metais, energetikai, valstybinė energetika, pradėjo rimtą pertvarką. Ir vienas iš tos pertvarkos elementų buvo, kad visas nekilnojamas turtas bus sudėtas į vieną įmonę ir valdomas efektyviai. Tam tikslui buvo pasirinkta įmonė, pavadinta NT Valdos. Ir visas turtas 2010 metais buvo sukeltas į NT valdas. To turto buvo 250 tūkstančių kvadratinių metrų. Tai kad įsivaizduoti, tai yra 2,5 akropolio arba 10 kvadrumų. Ne, va tokio dydžio turtas visoje Lietuvoje sukeltas į vieną įmonę tam, kad valdyti efektyviai. Koks tai buvo turtas? Na, įvairūs dalykai. Pavyzdžiui, ofisai, pavyzdžiui, pirtys, poilsiavietės, ir kiti energetinės paskirties pastatai. Aišku, kol jie buvo įmonėse, tai jie buvo balansė ir ją visi naudojo ir visko buvo tiek, kiek reikia, nei per daug, nei per mažai, viskas buvo įskaičiuota į tarifą ir dalykai veikė. Kada sukėlė į vieną įmonę, sukėlėme ir uždėjome kainą už kvadratinį metrą, visi pradėjo skaičiuoti, kiek čia ko reikia, o kiek nereikia. Na ir taip per porą mėnesių staiga pasirodė, kad pusės nereikia. Pasiimkite į NT valdas, mes už tai nemokėsim, jūs ir tvarkykitės. Na, tai aišku, NT valdas gavo užduotį optimizuoti, reiškia, išnuomoti kitiems tą plotą ir už tai gauti pinigų komerciniais pagrindais, generuoti gražą iš to turto, kuris jau energetikų nebuvo naudojamas. Aš tuo metu vadovau Lietuvos energijai, kuri veikia Elektrėnuose, Lietuvos elektriniai garsioji. Ir kaip akcininkas NT valdų, kadangi turtą sukėlus visi pasidalinome tos įmonės akcijas, atstovavau valdybai. Aišku, nebuvo mano pagrindinis darbas. Mano pagrindinis darbas buvo Elektrėnai. Kiekvieną rytą, 6 valandą, iškeldavau, įvažiuodavau į Elektrėnus,
tam, kad ten susitikti su profsąjungom, optimizuoti veiklą, atsisakyti kaštų, atleidinėti žmonės, tame tarpe ir užbaiginėti elektrinę statybą, kuri tuo metu vyko tenais. Ir NT valdos buvo toksai šalutinis užsiemimas. Susirenkam į tą valdybą, dažnai net nesusirinkdom, greitai pakartojam vieną ir tą pačią mantrą, išnuomokit kuo daugiau ploto ir paklausim, kiek dar jo liko neišnuomoto. Labai blogai, dar daug liko, reikia daugiau. Bet dalykai sukosi, viskas po truputį gerėjo ir čia mes ateinam į šios istorijos herojų. Štai toks pastatas. Vilnius, Gervėčių gatvė, numeris 4. Buvęs RST pietų skyrius Vilniaus. Aišku, kaip ir kiti pastatai, kol nebuvo nuomos, buvo naudojamas pilnai, atsirado nuomas, taiga atlaisvėjo. Žmonės persikėlė į kitus pastatus, pradėjo šitą pasakyti, toks prastesnis, remonto ten gero nebuvo, bet dėl to gal ir liko šone. Na ir užduotis išnuomot. 2011 neišnuomota, 2012 neišnuomota. Dar prasidėjo ten kažkokie tai techniniai dalykai, tai apsiemė rūsį, tai kažkas įsilaužė. Žodžiu, problema, reikia išnuomot. Na ir 2013 metais ateina brokeris pas NT valdas ir sako, aš turiu klientą. O, kaip faina, kas klientas? Mokykla. Ok. Kaina siūlo nedidelę, bet 10 metų kontraktas. Susitvarkys ir gyvens tenais mokykla. Valio, visi patenkinti, pasirašomas kontraktas, važiuojam toliau. Mes, aišku, valdyboje nežinom nei mokyklą, girdėjom, kad mokykla, bet kokia ten mokykla, kieno ten mokykla, nesvarbu. Juk 600 tokių sutarčių buvo iš viso tose NT valdose su įvairiais subjektais, o mums tai nėra pagrindinis daiktas. Nu, gyvenam toliau. Juolab, kad kelis dar vadovus pakeitę, į NT valdas pasamdėm vokietį, asimiliuotą, jau Lietuvoje gyvenantį vokietį, dirbusi su bankais, visiškai objektyvų, skaidrų ir racionalų žmogų. Tai dar didesnis pasitikėjimas, kad viskas vyksta teisingai, mes sakom, žiūrėk, tavo tikslas didin gražą, didin gražą, didin gražą. Nu, jisai eina ir didina gražą. Po poros metų ateina ir sako, žiūrėk, yra galimybė, o tuo metu aš jau vadovau visai Lietuvos energijai, tai reiškia, jau buvau 100% akcijų prižiūrėtojas NT valdų, sako, mokykla nori plėstis. Mes pastatysim, ten dar sklypo yra, mes pastatysim mokyklai naują korpusą, realiai ją perstatysim ir išnuomosim dar 10 metų į priekį už gerą kainą, nepigiai ir turėsime gerą gražą. Klausiau gerai, ok. Buvo neblogai, ten vieta Gervėčių be gatvė, jeigu neįsivaizduojat, yra už geležinkelio, kur ten Rasų berods kvartalas, kolonija, turbūt vadinasi, ar ne? Ten šalia, galvoju, turbūt logiška, jie nori, tegul nuomojasi. Viskas lyg ir okei. Tai toliau, sakome, svarbiausia, kad būtų išnuomota, matom, turim projektą, lyg tais viskas gerai, aš galvoju, nu, ten 7 milijonus reikėjo investuoti, galvoju, ateis dar iki to sprendimo, 7 milijonai, reikės valdyboje patvirtinimo, čia nereikia stabdyti iniciatyvos, žmonės iniciatyvos, o jis buvo iš tų žmonių, kuris nuolatos kiekvieno susitikimo metu sakydavo, bet juk svarbiausia yra, kad uždirbt. Nu, sakau, jo, čia nėra jokių politinių dalykų. Ne. Tai ir atkeliavome mes iki to laiko, kuomet 2015 metais, lapkričio mėnesį, kaip ir Beatričės, man atrodo, buvo ta data, šiaip pastebėjau, ne, prasidėjo Gervėčių košmaras. Atsidarom Delfį ir perskaitom štai tokio žmogaus Artūro Skardžiaus straipsnį. Artūras Skardžius čia nebereikalo rašė šitą straipsnį, nes jisai buvo iniciatorius tos komisijos, kuri, jeigu gerai atsimenate, tyrinėjo Independence istoriją. Tai jau kelis metus jisai bandė nuskandinti Independence ir tą bedarydamas aptiko sutartį. Sutartį, preliminari, jinai buvo sutartis, kurią NT valdos įsipareigoja arba žada, kad išplėsta mokykla ir investuos tos 7 milijonus.
Kas yra įdomu, kad tada pradėjo, čia buvo žinia ne ta, kad ten tai valdos mokykla pagrindinė. Pagrindinė žinia buvo ta, o kieno ta mokykla. Ir ta mokykla pasirodo yra karalienės Mortos mokykla. O tos mokyklos vadovė ir savininkė pasirodo yra tuo metu opozicinės partijos ir didžiausios valdančiųjų draugės partijos pirmininko ir patriarcho anūko žmona. Čia to anūko, kuris vadinamas anūku. Kai aš perskaičiau šitą antraštę, aš supratau, čia yra ta situacija, kaip angliškai sakoma, shit hits the fan. Jo, tai jau, turėjau jau pakankamai patirties, jau tos nuojautos, ar ne, kad čia yra tas atvejis, kai jau sausiniai išeisim, ta prasme, jau pareis visas reikalas. Nu ir aišku, ten atsidarius telefoną, miskolai, ministras, premjeras, dar kelių komisijų pirmininkai. Kaip atrodo Seimo antikorupcijos komisijos posėdis? Tai aš dalyvavau jame. Toj stalo pusėj, kur tu ne, kur esi nugarą į duris. O mes jau turėjom tokią neblogą susidarę bendradarbiavimo atmosferą su politikais. Ne? Atsiskyrę, mes čia dirbam, jūs čia. Ta, beje, Lietuvos energija tada jau turėjo tokį įvaizdį, kad yra gana skaidri bendrovė jau taikanti modernius dalykus. Tai galite įsivaizduoti, koks tai buvo siurprizas. Aišku, NT valdos dar bandė aiškintis viešai, kad čia iš tikro faktai tai yra kitokie, bet aš jau supratau, kad čia visa tai jau nieko nebereiškia, dabar reikia jau eiti į kitą fazę. Ne? Reikia jau tvarkyti tą, kažkaip tą ventiliatorių išjungti. Nes jis pradėjo vis plačiau taškyti. Ar ne? Ir aišku, žiniasklaida labai gerai ėmė šitą žinias. Nes ta pavardė kažkodėl tai buvo tokia tinkanti antraštėms. Atsirado nuotraukos, to žmogaus su tuoktiniu, tada dar to senelio ir taip toliau ir panašiai. Ne? Išsiplėtė visą paletį. Ir mes turime štai tokią bėdą. Šalia to, kad buvo daug visokių neformalių pokalbių, kaltinimų, grasinimų, įvairių dalykų, buvo ir tai, kad įsijungė tam tikri formalūs dalykai. Pavyzdžiui, Seimo antikorupcijos komisija. Tai įsivaizduojat, turbūt neįsivaizduojat, bet ir nereikia įsivaizduoti, kaip atrodo Seimo antikorupcijos komisijos posėdis. Tai aš dalyvavau jame. Toj stalo pusėj, kur tu ne, kur esi nugarą į duris. Svečio. Arba, kitaip sakant, atsakovo. Tai Seimo antikorupcijos komisija yra tokia komisija, kur nebūtina daug kalbėti, nes ten viską už tave pasako. Bet aš dar bandžiau kalbėti ir kalbėdamas aš įrodinėjau, kad tai yra legali sutartis, kas ir buvo tiesa, teisiškai, jinai buvo visiškai legali sutartis, bet aš kalbėdamas pats jau nebetikėjau. Ir pats supratau, kad iš tiesų, tai čia, nu, negerai gavosi. Ir negerai gavosi ne tik su ta sutartim, bet ir su ta kita sutartim, kad išnuomota buvo tas pastatas tai mokyklai. Tai mokyklai, tik tada aš suvedžiau galus, kad kai jie atsakydavo mokyklą, jie turėjo galvoj KMM, Karalienės Mortos mokyklą. O kad aš būčiau žinojęs, ar ne? Tai va, tai įvyko toksai feilas ir ką, reikia toliau jį tvarkyti. Komisija nesnaudžiai surašo mums verdiktą, kad reikia daryti valstybės kontrolę. Ir toj komisijoje darbėje sėdint su tais politikais, kitoj stalo pusėje sėdė tie žmonės, kurie ten prieš kelis mėnesius buvo pas mane atėję su CV savo draugų. Ir aš jiems iš didžiai sakydavau, šitų nesamdysim, nes jie politiškai angažuoti, mes samdom tik tai pagal credentials, pagal patirtį. Ne? Ir jie sako, o tu atsimeni, kai taip sakai, o ką čia padarėjai? Tai va, kokie tavo standartai dvigubi. Nu ir nuginkluoja, iš esmės. Negana to, turėjom tokį verdiktą, užsisuko procesas ir aš supratau, kad viskas. Feilas, reikia jį taisyti. Nu ir kaip taisyti? Nu, negali būti to sutarties. Elementaru. Bet kaip tu atsisakysi sutarties, kuri yra pasirašyta? Ir dar sutartį yra parašyta baudos.
Nu ir galvoju, jeigu, mes iš, jeigu mums išrašys baudas, tai mums šakės. Nes tai jau yra oficialus argumentas, kad mes pridarėm nuostolių. O žinot, kaip su politikais. Jeigu pridarėjai nuostolių, viskas, gražink. Nu ir ką, ačiū Dievui, ta kita pusė sutarties buvo sukalbama ir sutiko nutraukti sutartį be baudų. Nu ir tada išleido morą iš to karšto burbulo, ar ne, išjungiam tą ventiliatorių. Aišku, jis toliau dar iš inercijos biškį sukosi, nes buvo norinčių, kad jisai suktųsi. Bet iš esmės jau situacijos karštis atlėgo ir mes keliavom į priekį su visais biurokratiniais procesais. Beje, tai, kad turėjom susitvarkę visą korporatyvinį valdymą, labai padėjo. Nes daug įsijungė biurokratinių dalykų, kurie suveikė. Aišku, gaila žmonių laiko, nes prigaminom turbūt kokią 10 tūkstančių lapų medžiagos apie tai, kaip kas ką darė, kas ko nedarė ir kodėl ir ką. Bet pradėjome po truputį išsivalyti, nusitraukėm tą sutartį. Aišku, atomazga jau prasidėjo tos visos situacijos ir pirmiausia valstybės kontrolė pasakė, kad ištyrėm, nusikaltimo nėra. Bet praktika nėra gera. Politika, aišku, nesnaudė, jie lygiai grečiai dar pasikreipė į prokuratūrą, kad gal čia yra padaryta žalia valstybė, prokuratūra irgi atsisakė tirti, tada politikai padavė prokuratūrą į teismą, teismas liepė prokuratūrai pagalvoti dar kartą, bet prokurorai išdidus, jie pagalvojo dar kartą ir pasakė, vis tiek netirsi. Po truputį visa situacija vystėsi. Aišku, mūsų vokietis, kuris buvo vis dar vokietis, nesvarbu, kad patyręs Lietuvoj, po viso šito košmaro jisai sako, man per daug, aš išeinu. Tai dar vienas buvo argumentas, irgi toksai dar nuleidome tą temperatūrą ir ant galo mes paleidom tą pastatą į pardavimą. Atsirado pirkėjas, 2 milijonai eurų, bet politikai vėl buvo mums jau įstatę vieną dovanėlę, kad jie pasikreipė į Nacionalinę žemės tarnybą, kad jinai kaip nors tenais įkištų savo trigrašį ir jie sugalvojo, kad ten yra, sklypas yra didesnis negu pastatui būtina, todėl pusė jo reikia gražinti valstybei. Na, aišku, mūsų pirkėjas pasižiūrėjęs į tai, sako, sorry, aš jau nebepirku. Bet dienos gale, 18 metais mokykla buvo parduota už 1,5 milijono eurų. Tai feilas, aišku, bet feilas nebūtų feilas, jeigu iš jo nebūtų galima pasimokyti. Ar ne? First attempt in learning. Dar taip galima feilą pavadinti. Keletas dalykų, kurie iš šito feilo yra svarbus. Pirmas dalykas, never assume. Ar ne? Ir gal jūs klausydami pagalvojate, kodėl aš galvoju, kad čia yra mano feilas. Ar ne? Nes galėčiau sakyti, čiagi politikai pridirbo, jie kalti. Jie čia sugalvojo, mane užsipuolė, aš tai visai nekaltas ir čia jų problema. Arba gal čia NT valdos kaltas, čia tie žmonės viską padarė. Feilas yra visų pirma mano dėl to, kad aš nesugebėjau užtikrinti, kad išvengti iš to politiškai, yra toks angliškas terminas, politically engaged person. Politically exposed person, ane? Kuris reiškia, kad verslas nedirba su tais arba vertina riziką kitaip, jeigu tai yra žmogus susijęs su politika. Mes, kaip be būtų keista, pražiopsojom šitą punktą savo gerosios praktikos valdysenos algoritmuose. Ane? Jeigu būtumėm turėję tą, būtumėm tą padarę. Tai never assume reiškia, jeigu tu galvoji, kad šito reikia vengti, tai dar nereiškia, kad visi taip galvoja, kaip tu galvoji. Tai arba turi parašyti, arba pasakyti, arba parašyti ir pasakyti, pakartot, įsitikinti, kad visi žino. Antras dalykas, jeigu keli tikslą, kad svarbu, kad generuotų grąžą, nėra tokių tikslų, kurie pateisintų visas priemonės. Kad ir kaip nesinori demotyvuoti žmonės, turi po to pasakyti, bet šito, šito ir šito negalima daryti. Ne? Nes gali stengtis nuvažiuoti greitai iš taško A į tašką B, bet reikia pasakyti, kad greičio viršyti negalima. Tai vat, tokių apribojimų, kurie yra jautrus, nesvarbu, kad žmonės gal ir jausis demotyvuoti, vis tiek reikia tai įtvirtinti. Paskutinis ir man buvo sunkiausiai turbūt išmokstamas
bet jau jaučiuosi tai išmokęs. Tai jeigu kažką darai, tai daryk 100%. Arba nedaryk visai. Tai aš per šitą istoriją ant nereikšmingo antrinio verslo pastačiau savo grupės reputaciją, sudeginau krūvą laiko, nervų, miego ir ant galo nieko nelaimėjau. Na, galiu save paguosti, kad mes pardavėm to turto ten už 100 milijonų eurų galė dienos, bet jeigu reiktų daryti tai per naują, nuo pat pirmos dienos reiktų to atsisakyti ir visiškai nustumti į šoną, tam, kad galėtum daryti dalykus 100%. Tai to ir linkiu. Darykit dalykus 100%. Neblogas pragaras buvo. Aš, kai gavau istoriją, į Google pradėjau vesti gervėčiai ir man iškart gervėčiai 4 išmetė. Ir aš galvoju, šitą laiką praėjo, algoritmui vis dar karšta, vis dar garuoja, metą šitą į viršų. O pats taip visai ramiai irgi šitą istoriją papasakai. Ar dar, nu, ta prasme, ar ta ramybė, jinai realiai jau yra, ar dar užverda brat šitas kraujas? Tai aš jau to komisijos posėdį ramiai kalbėjau, ne, kiek man ten leido pasakyti ko, bet labai kvailai jaučiausi, ne, nes sakyti tai, ko pats iki galo netikė, yra labai sunku. Sakyti tai, kad jo, šita sutartis yra legali, tai nu, man iš karto tokia asociacija, kaip politikai mėgsta, čia yra viskas teisėta, ne, bet iš esmės neteisinga. Tai tas dvi veidiškumas, kurį reikėjo vaidinti, buvo gana sunku. Dabar jau senatis su jo. Dabar jau kitų feilų buvę, tai čia. Jo, dabar jau po to, pilnai. Taip. Yra iš publikos klausimas, kiek tuo laikotarpiu miegojot? Visaip, jo, jeigu miegodavau, tai miegodavau pilną naktį, bet buvo ir kitų nuotaikų. Tai streso buvo nemažai ir ne tik man pačiam, aš gal gebu su to susidurti, bet sunkiausias buvo tas jausmas, kad realiai sufeilinai prieš komandą. Dabar esmė, nes tada visi dirba be reikalo, tada krenta moralė visų, nes nu, mes įrodinėjom, kad galima daryti skaidrį, taigi čia atsiranda labai toksai tiesiai į kaktą argumentas, kad va, vis dėlto tai čia negalioja tie aukšti standartai, vis dėlto ne. Nesvarbu, kuo jie čia apsimetinėjo, va štai jie tokie yra. Ir kai tu atsisėdi prieš tos politikus, kuriam vakar sakė, šito nesamdysiu, neduok to CV, o tu sakai, bet suprantat, mes čia pamiršom patikrinti, tai jie, nu, jiems, jų veidai jau viską pasako. Aš tai galvoju, kad šiaip šita istorija yra ir apie pasitikėjimą dar irgi vadovais, kurie yra mūsų pavaldume. Ir kartu šiek tiek dar yra užuomina į micromanagementą, nes man atrodo, kad labai lengva šiaip įkristi yra po tokios istorijos į tokį visko tikrinimą. Ir tarsi nedavimą tos pilnos sprendimo teisės vadovai, su kuriuo tu turi bendradarbiauti kiekvieną dieną. Kaip šita istorija, vat ko pamokė toj makromanagemento dalyje ir kaip dabar visą tai įsigyvendina praktikoje? Aš manau, kad čia ne tiek micromanagementas, kiek aiškus taisyklių nustatymas pradžioje. Ne? Mes, vat, man tai tas tikrai labai veikia tuo metu ir dar vis aš ant to paslystu kartais, kad kai tu nori labai sureikšminti esminį tikslą, labai sunku prie to pridėti sąlygas. Tu sakai, tenais, o tas bet, tačiau, atrodo, tai taip, nu, demotyvuoja. Ne? Ir čia ir buvo tas atvejis, kai mes sakėm, tai jo, kuo daugiau gražos, kuo daugiau pajamų, bet pamiršom pasakyti, kad, nu, bet aišku, kas man buvo aišku, ne, kad nenomokit politikų žmonoms, nenomokit tenais anūkams politikų ir panašiai, bet ne visiems tai buvo aišku. Ir tą vat reikia pasakyti pradžioje, paskui, kai jau pasakytum, tai nereiktų micromanaging, ten nereiktų. Bet šiaip, nekilnojamas turtas yra labai gerai visiems pažįstamas biznis ir jo praktiškai neįmanoma nepaslysti. Tai geriau jo atsistumti maks mašinos, namai, nu, ir kompiuteriai, tai yra tai, apie ką, kas gali ant šono parversti bet kokį garvežį. Vis dar pasirašinėjate dokumentus ranka?
išbandykite DocoBit elektroninio pasirašymo portalą. DocoBit – paprasčiau nei pasirašyti ranka. General Financing Bankas – vartojimo paskola didesniems tikslams. Daugiau gfbankas.lt.